Manoma, kad lietuvių kalba užsimezgė tuo pačiu laikotarpiu kaip ir seniausias sanskritas. Tai yra prieš 4000 metų arba dar anksčiau. Dėl savo senoviškumo lietuvių kalba tyriama daugybėje pasaulio universitetų ir institutų. Lietuvių kalba nepaprasta ir tuo, kad nepaisant įvairiausių istorijos sūkurių, išliko. Juk pavyzdžiui, prieš 500 metų Lietuvai susijungus su Lenkija, Lietuvos diduomenė iš esmės buvo perėmusi lenkų kalbą ir kultūrą. O prieš 150 metų Lietuvai esant Rusijos imperijos sudėtyje buvo uždarytos lietuviškos mokyklos ir prasidėjo kelis dešimtmečius trukęs spaudos lotyniškais rašmenimis draudimas. Vėl pradingo pasaulis pirmą, apieškojome žolę. Tik tai ten be žiogų neatradę, kas šaukia ir spindi. Šratinukų šratais mes pradėjom eilutės medžioklę. Šitiek daug negyvųjų, nors vieną mums teks atgaivinti. Ir tada sugrumėjo ir Dzeusas tvojo į čerpes. Ir išgriuvo stogai, tik bažnyčios kyšojo neliestos. Kažkas bėgo gatve ir kartojo pavargęs, bet nebuvo kas skirti ausų, neužteko tuos miestus. Kažkas grįžo namo, spynose vario raktai suskambo. Stačiakampėse staktuose durys dar saugojo salę. Ten mes rašėme eiles ir kryžiavome jambą po jambo. Apie žydinčius sodus ir kvailą, bet gražią panelę. Jis sėdėjo prie lango ir be abejo pynėsi plaukus ir mėgino dainuoti, kaip sodos akacija žydi. Ko jį laukė kareivio, tikriausiai jau būtų sulaukus. Bet pradingo pasaulis, jį vėl mums prisieis parašyti. Nesibaigia eilėraštį, nesidaryk sau galo. Savo vazų papėdei taip pat guli amžiams atruskai. Beprotingo pasaulis pirma, apieškojome žolę. Tik tai ten be žiogų neatradę, kas šaukia ir spendi. Šratinukų šratais mes pradėjom eilutės
vaizduotės medžioklė. Šitiek daug negyvų, nors vieną mums teks atkai.